El muy pública, la chavaca con motos. Rodona y amigo campeón, gracias a los países. Colombias, y me escuchan los 2010-2010-2010. Ugis, 1 metro, a 40 centímetros. Svolis, a 40 kilogramos. Lietuvos dziudo antros vietos laimėtojas. 2002 metų Lietuvos sambo čempionas. Daugkartinis bušido rings turnyrų nugalėtojas. Kaip jau matėte, dėl patekimo į pusfinalį įveikė Regimantą Baką ir Petrą Markevičių. Atstovauja sporto klubą bušido rings. Gražvydas Svairys. Mėlynajame ringo kampe Kęstutis Smirnovas. Kovotojas gimęs 1976 metais. Ūgis 1,83 m, svoris 88 kg. Daugkartinis Lietuvos džiu-džitsu ir kovinio savigynos čempionas. Daugkartinis tarptautinių kovinių turnyrų nugalėtojas. Lietuvos rinks turnyruose nepatyręs pralaimėjimo. 2002 metais turnyre MMA The Best Japonijoje per 3 minutes skausmingų veiksmų įveikė Japoną Anglo-Saxon Ofma. 2003 metais šuto turnyre Japonijoje pirmajame raunde nugalėjo Japoną Masaya Inoue. Dėl patekimo į pusfinalį įveikė baltarusį Romaną Subotelina ir lenką Grzegorzą Jakubowskį. Atstovauja sporto klubą Audra, Šakiai, Kęstutis Smirnovas. Ringo lentė Romas Navickas. Dvikovai skiriami 2 raundai po 5 minutes. Kovojama pagal šuto taisyklės. Bušido karaliaus pusfinalio kova. Už šio karaliaus pusfinalio kovoje
Ačiū visiems. Ačiū. Kęstutis Mirnovas.